Hare Krishna. Who's translating? Who's Mataji's translating? Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashodanandana Braja Janaranjana Yashodanandana Braja Janaranjana Yashodanandana Braja Janaranjana Yashodanandana Braja Janaranjana Amunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Radha Damodara, Radha Damodara, Radha Damodara, Shri Radhe. Jaya Nitai Gaura Sundar, Nitai Gaura Sundar, Nitai Gaura Sundar, Shri Nitai. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Srila Prabhupada. Nitai Gaura Haribo, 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 Nitai Gaura Haribo. हरिनाम संकीर्तन यज्ञ की, जगत गुरु शील प्रभुपाद की। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। Hare Krishna. How many of you know English? Klausia, kiek angliškai kas moka? So everybody else, Mataji will translate you in Lithuanian. Okay. Today we are reading from Bhagavad Gita as it is. Taigi šiandien skaitome iš Bhagavad Gitos, kokia ji yra. From first chapter, 39th, 40th and 41. Iš pirmo skyriaus 39, 40 ir 41 tekstus. How many of you have read Bhagavad Gita? Kiek iš jūsų perskaitė Bhagavad Gita? Haribol. Nice. How many of you know what is in the first chapter of Bhagavad Gita? Ir kiek iš jūsų žino, kas yra rašoma pirmame Bhagavad Gitos skyriuje? Anybody would like to say?
Mataji? Everyone knows what is written in the first chapter approximately, but we don't know what you mean. I mean that, as you said, what's briefly, it's Arjun questioning mostly. So, as Bhagavad Gita starts, the first verse starts by the conversation between Dhritarashtra and Sanjaya. Taigi, kai Bhagavad Gita prasideda, pirmas posmas yra tarp Sanjajos ir Dhritarashtos. And Sanjay is explaining how's the situation in Kurukshetra war. Ir Sanjaya pasako, kokia yra situacija Kurukšetros mūšio lauke. And there he says how Arjun is bewildered by the situation. Ir jis pasako, kaip Arjuna yra pasimetęs dėl tos situacijos. Arjun uses so many excuses to tell Kṛṣṇa that I don't want to fight. Ir Arjuna tiek daug pasako priežasčių, kad nesikauti. The whole chapter is about that. Ir visas skyrius yra apie tai. We think that Kṛṣṇa is interesting, intriguing and very intelligent. Mes galvojame, kad Kṛṣṇa yra labai intelektualus, intriguojantis. But when you first listen to Arjuna's argument, we as a normal people cannot even understand that if Kṛṣṇa is actually going to say right or Arjuna is completely right in this situation. Bet kai išgirstame Arjunos tos argumentus, mes normalūs žmonės negalime suprasti, ką Kṛṣṇa atsakys į šitą klausimą. Because it's not that Arjuna is a coward or someone. Tai nėra taip, kad Arjuna yra kažkoks bailys. Arjuna in fact was the most powerful warrior in the whole era at that time. Iš tikrųjų, Arjuna buvo pats galingiausias karys tuo metu. So why is that he was not willing to fight there? Ir kodėl jis tada nenorėjo kautis? And today we will read about that. Ir šiandien apie tai perskaitysime. And how is it relatable to us also? Ir kaip tai aktualu ir mums. Not only us, but the current whole world situation. Why is it? How is it? We will know about that in today's session. Tai ne tik ir mums, bet ir dabartiniai pasaulio situacijai, kaip irgi tai yra aktualu. We see that the whole world is currently suffering. Ir mes matome, kad visas pasaulis šiuo metu kenčia. And here we are not talking about the eternal sufferings which are birth, death, disease. Ir mes dabar nekalbame apie tos amžinas kančias, kas yra gimimas, mirtis, ligos, senatvė. These are the problems that we cannot really solve in this life. Ir šitos problemos mes negalime išspręsti gyvenime. But if you ask any random person in the street, they are not really thinking about these problems. Bet jeigu paklausite bet kokio atsitiktinio žmogaus gatvėje, jie negalvoja apie šitas problemas. The problems that they are suffering with are completely different. Ir problemos, dėl kurių jie kenčia, yra visiškai skirtingos. And we are not even talking about people who are usually in maya or in karmi things or in enjoyment tendencies. Ir mes nekalbam apie žmonės, kurie majui ar karmišką kažkokią veiklą užsiema. Even if you talk in the temple to the devotees also, the problems that they will tell you will be completely different than these problems. Ir netgi ir su atsidavusiais kalbant šventykloj, problemos bus skirtingos negu šitos problemos amžinos. If there is a grihastha, you will ask what's the problem going on. They will usually say that, okay, my family is not working properly. Jeigu, pavyzdžiui, grihastos paklaus, tai jis gali pasakyti, kad šeimoje viskas nesiklosto taip tinkamai. Matajis will complain about Prabhus will complain about Matajis. Tai Matažės skūsis dėl Prabhu dėl Matadžių. And if they have children, they will both together complain about children's. O jeigu vaikų, tada dėl vaikų skūsis. If you are asking brahmacharis, they will talk about how the problems going on in the temples. Jeigu paklausite brahmacharių, tuomet jie pasakys apie problemas, kurios šventykloje vyksta. How they are facing problems in administration or preaching, or they are not able to do what they supposed to do.
Kaip jie susiduria su problemom pamokslavime arba su valdžia, arba jie negali padaryti to, ko turi padaryti. How there are problems that needs to be solved by the authorities, or authorities talk about there should be these problems to be solved by the ground people. Taigi paprasti žmonės šneka, kad valdžia turėtų išspręsti šitas problemas, o valdžia, kad paprasti žmonės. There are crimes going on all around the world. Ir vyksta visokie nusikaltimai pasaulyje. Basically, there is no order in current world. Tai nėra jokios tvarkos dabartinėme pasaulyje. And how do we solve this? Ir kaip mes tai išspręs galime. Even if you are not spiritual at all. Net jeigu nesate nei kiek dvasingi. Still, how to live a peaceful, nice life? Vis tiek kaip gyventi ramų, gerą gyvenimą. That we will talk about today. Taigi apie tai ir pakalbėsime šiandien. So today we are reading from Bhagavad Gita's first chapters, 39th shloka. Taigi šiandien skaitome iš Bhagavad Gitos 1 skyriaus 39 šloką. Kula-kṣaye praṇaśyanti kula-dharmāḥ sanātanāḥ dharme naṣṭe kṛtsnam dharmo-bhibhavaty. So translation: with the destruction of dynasty, the eternal family tradition is vanquished, and thus the rest of the family becomes involved in irreligion. Vertimas: žlugus dinastijai sunyksta amžinoji giminės tradicija, o likusioji giminės dalis puola į bedievystę. Here is Arjun saying that if we kill all these kshatriyas who are coming to fight, they will be the leaders of the families, and by killing them, their family traditions will be also killed. Ir čia sako Arjuna, kad jeigu nužudysime šitos kšatrijus, kurie taip pat yra ir lyderiai šeimose, taip pat ir sunyks tradicijos tuomet. And once the family leaders are gone, the families will start involving into irreligion. Ir kuomet šeimų lyderiai išnyksta, tuomet šeimos įsitraukia į bedievystę. We will read now purport by Srila Prabhupada. Taigi dabar paskaitysime Šrilos Prabhupados komentarą. So I will read the whole purport, then Mataji you can read the Lithuanian, okay? In the system, I think you can read because only I have to. Komentaras. Varnašamos institucija gausi religijos tradicijų, kurios padeda teisingai auklėti šeimos narius ir diegti jiems dvasinių vertybių poreikį. Už apsivalymo procesą, kuris trunka nuo gimimo iki mirties, šeimoje atsakingi vyresnieji šeimos nariai. Vyresniesiems šeimos nariams žuvus šeimos apsivalymo tradicijos būtų apleistos ir nedorus įpročius išsiugdžiusi jaunuomenė prarastų galimybę dvasiškai išsigelbėti. Tad jokių būdų negalima žudyti giminės vyresniųjų. So Prabhupada here says that the dharma is designed according to the principles of varnashram. Taigi čia Prabhupada sako, kad dharma tai yra sukurta pagal varnašramos principus. How many of you know what is varnashram dharma? Kiek iš jūsų žino, kas yra varnašrama dharma? Okay. Varnashram dharma is made of two words, varna-ashrama. Taigi varnašrama yra sudaryta iš dviejų žodžių, tas žodis varna ir ashrama. Varna means the occupation. Varna tai reiškia užsiėmimas. And ashrama means the stage of life. O ashrama tai reiškia gyvenimo etapas. So the whole society is categorized according to these 8 subsets. Taigi visa visuomenė yra tokias kategorijas suskirstoma pagal visus šitus 8 tokius lygius. There are 4 stages of life. Yra 4 gyvenimo etapai. And 4 types of occupations. Ir 4 rūšių veikla. 4 stages of life are brahmachari, grihastha, vanaprastha and sannyasa. Taigi šitie yra 4 gyvenimo etapai, tai brahmachari, grihastha, vanaprastha ir sannyasi.
If we see that average life is 100 years of everybody, Ir jeigu matom, kad 100 metų yra tokia vidutinė trukmė žmonių, if you divide that by 4, every 25 years is for each of the ashrama. ir jeigu tai išdaliname dar į 4 dalis, tai matom, kad 25 metai po 25 metus yra skirtam kiekvienam ašramui. First 25 years are as a brahmachari. Pirmi 25 metai kaip brahmacharių. In these 25 years, you learn. Ir per šitus 25 metus jūs mokotės. You can completely control your senses and focus your mind into learning about spiritual life and material life. Ir pilnai kontroliuojate savo jusles ir mokotės apie dvasinį ir materialų gyvenimą. After you are properly trained into spiritual and material life, Kai jūs esate tinkamai išmokomi apie dvasinį ir materialų gyvenimą, then you go into grihastha life. tuomet einate į grihastą ašramą. Next 25 years are into grihastha life. Ir kiti 25 metai tai yra grihastos gyvenimui. You accept wife. Tai priimate žmoną, You marry. Vedate And then you get children. ir tuomet susilaukėte vaikų. You take care of your wife and children, Rūpinatės žmona ir vaikais and then you grow them to be better humans. ir padedate jiems augti ir tapti geresniais žmonėmis. And as soon as children are ready and grown enough, Ir kai vaikai jau yra užaugę ir pasiruošę, then you go into vanaprastha, tuomet einate į vanaprastą. in which you leave the family properly, Tuomet tinkamai paliekate šeimą and for 25 years you live with devotees, ir 25 metus gyvenate su atsidavusiais. where you are not really connected with your family a lot. Ir kur nesate su šeima susijungę. And here is the time of 25 years where you prepare for sannyas ashram. Ir šitus 25 metus jūs ruošiate sanjasos ašramui. In sannyas ashram you completely leave everything that is connected to this world. Ir sanjasos ašrame visiškai paliekate, kas yra susijęs su šiuo pasauliu. And then you only work for Kṛṣṇa. Ir tuomet dirbate tik tai Kṛṣṇai. You only work for your spiritual benefit. Ir vien tik tai dirbate dėl savo dvasinės naudos. And because in this last 25 years, Ir dėl to šitus paskutinius 25 metus you leave all your attachments to the family, to the material and everything, paliekate visus prisirišimus šeimai ir viską paliekat. when the death comes, Ir kai ateina mirtis, you are very happy to take it to and hug it. jūs labai mielai tai priimate ir apkabinate ją. You don't really worry about death. In fact, you wait for the death. Ir jūs nepergyvenate dėl mirties, iš tikrųjų jūs laukiate mirties. You welcome the death. Ir jūs priimate tą mirtį. So these were 4 ashramas. Tai yra 4 ašramai. And then there are 4 varnas. Ir tuomet yra 4 varnos. One is Brahmana, Tai viena yra brahmanas, then Kshatriya, kšatrija, then Vaishya vaišija and Shudra. ir šudra. These 4 class of people are designed according to the internal qualities of people. Taigi šitos 4 klasės yra sukurtos pagal vidinę žmonių savybės. You will see in the normal people also, there are some qualities which are internal in those people. Ir normaliuose, tokiuose paprastose žmonėse irgi matote, kad yra tam tikros savybės, kurios būdingos jiem. Some people are naturally very pious. Kai kurie žmonės natūraliai yra labai dorybingi. They are more inclined to spirituality. Ir jie labiau linkę eiti dvasiniu keliu. They are not really much attached to the material. Ir jie nelabai prisirišę prie materialių dalykų. All that they care about is their spiritual life. Viskas, kas jiem rūpi, tai yra jų dvasinis gyvenimas. These are the people who are brahmanas. Tai šitie žmonės yra brahmanai. These are the people who are the topmost class of the society. Taigi šitie žmonės yra aukščiausia visuomenės klasė. They teach the people of the society. Ir jie moko žmonių visuomenę. Then there are Kshatriyas. Tuomet yra kšatrijai. You will see that some people are by default very powerful.
Ir matote, kad kai kurie žmonės natūraliai yra labai galingi. They are very strong mentally and physically. Jie labai stiprus psichiškai ir fiziškai. They do not tolerate crime. Ir jie netoleruoja jokių nusikaltimų. They are very aggressive. Jie labai agresyvūs. These are the people who are kshatriyas. Ir tokie žmonės yra kšatrijai. These are the people who protect people of the varnashram dharma. Ir šitie žmonės saugo kitus varnašramos sistemoje esančius žmonės. They make sure that the complete system of varnashram is perfectly being followed. Ir jie užtvirtina tai, kad varnašramo sistema yra tobulai sekama. If there is any crime going on, Ir jeigu yra kokie nusikaltimai, kurie vyksta, they punish the criminals. tai jie nubaudžia tos nusikaltėlius. If there is somebody who is not doing his duty, Ir jeigu yra kažkas, kas netlieka savo pareigos, they make sure that they make them complete their duties. ir jie pasirūpina, kad jie atliktų savo pareigas. Basically, kshatriyas are protectors and administrators. Tai trumpai tariant, kšatrijai yra gynėjai ir administratoriai. Then there are vaishyas. Tuomet yra vaišiai. Vaishyas are basically the business people. Tai vaišiai, trumpai tariant, yra verslo žmonės. Vaishyas take care of the money side of the society. Taigi vaišiai rūpinasi pinigų pusę visuomeniai. They produce things. Taigi jie sukuria, pagamina dalykus. They take care of the cows, they take care of the farms, and they produce the grains and vegetables and everything. Taigi jie rūpinasi karvėm, žemę ir tokiu būdu tiekia visuomeniai grūdus, pieną ir taip toliau. So in Bhagavad Gita, Kṛṣṇa says that the Vaishyas are my stomach. Taigi Bhagavitoj Kṛṣṇa sako, kad vaišiai tai yra mano pilvas. Kshatriyas are my arms. Kšatrijai yra mano rankos. And Brahmanas are my head. Ir brahmanai yra mano galva. Because Brahmanas think and lead the society. Nes brahmanai galvoja ir veda visuomenę. Because with our brain we lead our whole body. Nes su savo smegenim mes visą kūną valdome. With our hands we protect ourselves. Ir su savo ranko mes save apsaugom. But with our stomach we fulfill our whole body. Bet su savo pilvu mes pasotinam visą savo kūną. And the last one is Shudras. Ir paskutinis tai yra šudros. Shudras are basically the people who run the whole society. Tai šudros tai yra tokie žmonės, kurie yra visuomenės kaip ir pagrindas. For every little service, from plumbing to carpentry to some arts, everything is done by Shudras. Tai kiekvienas toks darbas, pavyzdžiui, tai ar menai, ar su vamzdžiais, ar dar kažkokie kiti darbai yra atlikti šudrų. So Kṛṣṇa says that Shudras are my legs. Taigi Kṛṣṇa sako, kad šudros yra mano kojos. Without legs you cannot run. Ir be kojų negalite bėgti. So if there are no Shudras, the society cannot run. Ir jeigu nėra šudrų, tai visuomenė negali bėgti. So this whole system of varnashram is designed so that the world can live peacefully. Taigi visa šita varnašramo sistema yra taip sukurta, kad pasaulis galėtų gyventi ramiai. There is no unnecessary suffering. Ir nėra jokių bereikalingų kančių. The default suffering of birth, death, old age and disease is anyway going to be there. Ir tie pagrindinės kančios bus be kuriuo atveju, tai gimimas, ligos, senatvė ir mirtis. But then there is unnecessary suffering. Bet taip pat yra ir nereikalingos kančios. For example, crime. Pavyzdžiui, nusikaltimai. You see outside there is thieves roaming around. Taigi, pavyzdžiui, yra vagys, kurie siaučia. There are people who are rapists. Taigi, pavyzdžiui, yra visokie prievartautojai. There are people who take things from you without even telling you. Yra žmonės, kurie paima iš jūsų daiktus, jums nepasakant apie tai. And there are people who destroy things just for their fun. Ir yra žmonės, kurie sunaikina dalykus vien tik dėl smagumo. So these are the people that needs to be controlled.
Ir šitus žmonės reikia kontroliuoti. So for this, the whole this class system is made. Ir dėl to yra padaryta visa šita klasių sistema visuomeniai. So now, if you look at any place in the world, Ir jeigu pažiūrėsite į bet kurią pasaulio vietą, a system is necessary to run anything. ir sistema yra būtina, kad bet kas vyktų. Either it be a company, Tai gali būti kompanija, it can be a temple, šventykla or it can be a family. arba šeima. Until and unless there is a system, you cannot run any of these. Ir kol nėra kažkokios sistemos, negalima tinkamai valdyti taip bet kurio šitų dalykų. And where there is system, there should be a leader. Ir kur yra sistema, ten turi būti ir lyderis. If there is not a strong leader, Ir jeigu nėra stipraus lyderio, the system will fall. tuomet sistema sužlugs. Anywhere you see in the world, Visur, kur matote pasaulyje, suffering is only there where there is not a strong leader. ir kančios yra ten, kur nėra stipraus lyderio. If you see a country suffering, the prime minister or the king is not strong enough. Ir jeigu matote, kad šalis kenčia, tai premjerministras arba prezidentas, jie nėra pakankamai stiprus. If you see a society or some organization suffering, that means that the leader of the organization is not strong enough. Ir jeigu matote, kad kažkokia organizacija kenčia, tai reiškia, tos organizacijos vadovas irgi yra nepakankamai stiprus. If you even see our temples, if there are people who are suffering because of administration problems, that means the leader is not strong enough. Ir jeigu šventyklo irgi žmonės kenčia dėl administracinių problemų, tai irgi reiškia, kad lyderis yra nepakankamai stiprus. And even if you see a family where there is suffering, that means the leader of the family is not strong enough. Ir jeigu matote, kad šeima kenčia, tai reiškia irgi šeimos lyderis nėra pakankamai stiprus. Wherever there is a strong leader and a strong system, there cannot be suffering. Ten, kur yra stiprus lyderis ir stipri sistema, ten negali būti kančių. So if the leader goes away from the top position, then the whole system collapses. Ir jeigu lyderis pastraukia iš tos sistemos, tuomet visa sistema sužlunga. By nature, the followers do not know what to do. Ir iš prigimties pasekėjai nežino, ką daryti. That is why there are leaders. Todėl yra lyderiai. They lead them to the right path. Taigi jos veda į tinkamą kelią. For example, if you want to go to Klepada from here, Pavyzdžiui, jeigu norite nuvykti Klaipėdą iš čia, and none of us knows how to go to Klepada. ir, pavyzdžiui, niekas nežino, kaip nuvykti Klaipėdą. Well, at least I don't know how to go to Klepada. Bent jau Prabhu nežino, kaip nuvykti Klaipėdą. So if I have some Indians with me who have come to Lithuania for the first time, Ir jeigu, pavyzdžiui, yra kažkokie irgi indai, kurie atvyko į Lietuvą į pirmą kartą, then I'll have to find one Lithuanian who knows where to go for Klepada. tai reikės tada surasti lietuvių, kuris žinos, kaip nuvykti į Klaipėdą. And I will ask him that, okay, can you please lead us to Klepada? Ir tada galima paklausti, jog prašau, gal gali nuvesti mus į Klaipėdą. And then he leads us to Klepada as a leader, Tuomet jis nuveda į Klaipėdą, tas lyderis. and we follow his lead. Ir tada jie seka jo vedimu. And let's say in between somewhere he just vanishes somewhere. Ir, pavyzdžiui, kažkur per vidurį jis kažkur pranyksta. So all the people that were following him with me, all the 20-30 people, they are lost now. Ir, pavyzdžiui, visi kiti žmonės, pavyzdžiui, 20-30 žmonių, jie pasiklysta. We will not reach our destination. Ir tuomet nepasieksime savo tikslo. Now all the problems will start arising. Ir tuomet visos kils problemų iš to daug. It is same everywhere. Ir tas pats vyksta visur. Be it a family, organization or the country. Tai ar šeima, ar kažkokia organizacija, ar šalis. If there is not a strong leader, then the whole thing collapses. Jeigu nėra stipraus lyderio, tuomet visas dalykas sužlunga. And this is what Arjuna is telling. Ir apie tai Arjuna šneka. That if I fight and kill all these people, they will be the leaders of the family.
Jeigu aš kovosiu ir nužudysiu iš tų žmonės, kurie yra šeimos lyderiai, and all the leaders of the families are now killed. ir visi šitie šeimų lyderiai dabar yra nužudyti, Now the families will be leaderless, ir dabar šeimos neturės to lyderio. and then they will engage into all kinds of irreligion. Ir tuomet jie puls į bedevystę. And then further, in the 14th shloka, Ir toliau kitoj šlokoj. I will directly read translation, okay? When irreligion is prominent in the family, O Kṛṣṇa, the women of the family become polluted, and from the degradation of womanhood, O descendant of Vrishni, comes unwanted progeny. Tai pirmas skyrius 40 tekstas, kai giminėje viešpatauja bedevystė, o Kṛṣṇa jos moteris užsiteršia, sunykus moterystei, o Vrišnio eini pasaulį išvysta nepageidaujami palikuonys. We will read the purport, Mataji. Komentaras. Dori žmonės pagrindinis visuomenės gyvenimo taikos, klestėjimo ir dvasinės pažangos variklis. Varnašamos religiniai principai sumanyti taip, kad gyventojų daugumą sudarytų dorieji, kas lemia visų valstybės ar bendruomenės narių dvasinę pažangą. Visuomenės dara priklauso nuo jos moteriškosios dalies skaistumo ir ištikimybės. Vaikai labai lengvai pasiduoda blogai įtakai, lengvai paklysta ir moterys. Todėl ir vaikams ir moterims reikalinga vyresniųjų šeimos narių globa. Įsitraukus į plačią religinę veiklą, moteris nebus linkusi svetimauti. Pasak Čeinakijos panditos, moteris paprastai nepasižymi dideliu intelektu, todėl ji nėra patikima. Taigi moteris nuolat turėtų užsimti religinę veiklą pagal giminės papročius. Tada jos ištikimos ir pasiaukosios gimdys dorus palikuonės, kurie tinkamai įsijungs į varnašamo sistemos gyvenimą. Suprantama, žlugus varnašamo dharmai, moteris ima laisvai, nevaržomai bendrauti su vyrais, o tai sudaro sąlygas svetimauti, iškyla grėsmė gimti nepageidaujamiems palikuonėms. Neatsakingi vyrai irgi provokuoja visuomenės palaidumą. Tuo būdu žmonija užplūsta nepageidaujami vaikai, keltis karų bei epidemijų pavojų. Here we see that Prabhupada is saying Čia matome, kad Šrila Prabhupada sako, that good population in human society is the basic principle for peace, prosperity and spiritual progress. Kad gera populiacija yra pagrindinis gyvenimo taikos, klestėjimo ir dvasinės pažangos variklis. When you come to temple, you expect that people are good here. Ir kai ateinate į šventyklą, jūs tikitės, kad žmonės čia yra geri. That is why you feel here peaceful and prosperous. Ir dėl to čia jaučiate taikumą ir klestėjimą. And when you go to the clubs and bars, etc., Ir jeigu nueinate į klubus ir barus, taip toliau, people are very chaotic there. Ten žmonės yra labai chaotiški. So there is no peace there. Ir nėra ten jokios ramybės. Let alone bars and everything. Just in the general outside world also you see there is no peace. Ir nereikia neteiti į barus ir klubus, tiesiog į gatvę išėjus matote, kad nėra jokios ramybės. The central reason why this is happening Ir pagrindinė priežastis, dėl ko taip nutinka, is because the current generation is unwanted children. dėl to, kad dabartinė populiacija yra nelaukti vaikai. They are born out of lust. Ir jie gimė iš geismo. They are not born out of a proper planning. Ir jie negimė iš tinkamo planavimo. The women, the mothers of those children are polluted. Ir motinos tų vaikų yra užterštos. They have engaged into adultery. Ir jos svetimavo. And the men of the family are uncontrolled. Ir vyrai šeimoje irgi yra nekontroliuojami. They are weak Jie silpni. mentally, physically and spiritually. Psichiškai, fiziškai ir dvasiškai. That's why the children that came Ir todėl vaikai, kurie ateina, are very chaotic. yra labai chaotiški. That is why they are creating problems in the world. Ir dėl to jie sukuria tiek daug problemų pasaulyje. That is why you are seeing all the crimes all around. Dėl to matote tiek nusikaltimo aplink vykstančių.
So how can we control this? Tai kaipgi mes tai galime sukontroliuoti? Here there is one controversial line that Prabhupada says. Ir čia yra viena kontroversiška eilutė, kurią sako Prabhupada. That the modern people are not very easy to understand. Kad šiuolaikinius žmonės sunku suprasti. They feel that here Prabhupada is judging women. Ir jie jaučia, kad čia Prabhupada nuvertina moteris. He's saying that women are not generally very intelligent. Ir čia sako, kad moteris paprastai nepasižymi dideliu intelektu. How can Prabhupada say such things? Ir kaip Prabhupada gali sakyti tokius You will dalykus? see in the modern times, feminist people will say that. How can you say that women are not intelligent? Ir matome, kad feministės gali sakyti, kaip jūs galite sakyti, kad moteris yra, jos nepasižymi intelektu. You see that women all around in the world, there are many intelligent women. Ir matome, kad aplink pasaulį yra daug intelektualių moterų. There are women who are CEOs of the companies. Yra moteris, kurios yra kompanijų vadovės. Then how can you say that women are not intelligent? Tai kaip tuomet galite sakyti, kad moteris nėra intelektualios? Well, in English it is actually hard to explain. Ir iš tikrųjų anglų kalba tai yra sunku paaiškinti. Because the actual word that is being used here is buddhi. Nes iš tikrųjų tikras žodis, kuris čia yra vadinamas, tai yra buddhi. The intelligence doesn't exactly mean buddhi. Ir tas intelektas nereiškia, netitinka pilnai to žodžio buddhi. I'll try to explain it in a different words. Maybe it will be easy for you to understand this. Ir pabandys paaiškinti kitais žodžiais, galbūt tai bus lengviau suprasti. Generally, we know that women have more emotions than men. Paprastai dažniausiai moteris turi daugiau emocijų negu vyrai. Women are much more emotion-centric and men are much more logic-centric. Taigi pagrindę moteris pasikliauja emocijom, labiau valdomos, o vyrai logika. It is very necessary for women to be emotional and it is very necessary for men to be logical. Ir labai svarbu moteriai, kad būti jai emocinga, o vyrui logiškui. Why is that? Kodėl taip yra? Because woman has to be mother. Nes moteris turi būti mama. If she does not have the emotions, she cannot be a mother. Ir jeigu ji neturi emocijų, ji negali būti mama. You will see the fathers are very much cold and hard. Ir matome, kad dažnai tėvai yra tokie kietesni ir šaltesni. But the mothers are very soft. Bet motinos labai minkštos, šiltos. They are very caring. Labai rūpestingos. If the woman wouldn't be emotional, they wouldn't be able to take care of the family and the children. Ir jeigu moteris nebūtų emocingos, jos negalėtų rūpintis šeima ir vaikais. So emotions are extremely necessary for women. Taigi emocijos yra ypatingai svarbios moterim. But at the same time, emotions come with other things. Bet tokiu pat būdu emocijos ateina ir su kitais dalykais. Because emotions are flickering. Nes emocijos yra nepastovios. Emotions change. Taigi emocijos jos pasikeičia. Logics don't change. Ir logika nesikeičia. And emotions are always short-termed. Ir emocijos visą laiką yra trumpiau trunka. They cloud your decision making. Taigi jos užtemdo sprendimų priėmimą. That is why emotional people, not just women, but emotional people, even men, cannot make long-term decisions. Taigi todėl emocingi žmonės, ne tik moteris, bet ir vyrai, kurie emocingi, jie negali priimti ilgalaikių sprendimų. It is very hard for them to make something that lasts longer. Ir jiems labai sunku padaryti tai, priimti kažką, kas ilgai trunka. Because if you let just your emotion make decisions, Nes jeigu leidžiate vien tik tai emocijom šitus sprendimus priimti. Every time your emotion changes, your decision changes. Ir kiekvieną kartą, kai jūsų emocija pasikeičia, tuomet ir sprendimas pasikeičia. That is why the leaders of the families are always meant to be men. Tai todėl šeimos lyderiai turėtų būti vyrai. Because they are logical. Nes jie yra logiški. And woman does not have to have this burden of decision making every time.
Ir moteris neturi turėti šitos naštos, kad priimti sprendimus. This is the burden of men. Taigi tai yra vyrų našta. They have to take this burden of long-sighting decisions. Taigi jie turi priimti šitą naštą, kad priimti ilgus sprendimus į ateitį. They should be taking the hard decisions. Ir tos sunkius sprendimus priimti. It should not be on women to take all the hard decisions. Taigi nereikia, kad ant moters užkrauti priimti tos sunkius sprendimus. Women should be completely given the freedom to take care of themselves and the family. Taigi moteriam reikia duoti laisvę, kad galėtų rūpinti savim ir šeima. As soon as you put this burden on women, everything starts chaotic. Ir tik tai, kai uždėte šitą naštą ant moterų, tuomet viskas tampa chaotiška. Because it is not in the nature of women to make such hard decisions. Nes tai nėra pagal moteris prigimti priimti šitus tokius sunkius sprendimus. In the nature of woman is to care. Ir moteris prigimtis yra rūpintis. Take care of the family. Rūpinti šeimą. It's the natural tendency of women. Tai yra natūrali moterų tendencija. And the natural tendency of men is to lead. Ir natūrali vyrų tendencija yra vesti. Now there can be women who are more like leaders and there can be men who are more like womanly. Ir gali būti moterų, kurios yra labiau kaip lyderiai ir vyrai, kurie yra labiau moteriški. And that is where the problems start. Ir ten ir prasideda problemos. When a woman who is leadership qualities Kai moteris, kurios lyderystės savybės. And a man who is not strong enough to be a leader. Ir vyras, kuris nėra pakankamai stiprus būti lyderiu. When they face each other. Kai jie susitinka. Then the family problems start. Ir tuomet atsiranda problemų šeimoje. If the leader of the family is strong enough. Jeigu šeimos lyderis yra pakankamai stiprus. Then the woman will naturally submit to the man. Tuomet žmona natūraliai paklausys vyro. There wouldn't be any problems. Ir nebus jokių problemų. Nowadays you hear even in the jokes that in the marriages there is always fights. It's not a big deal. Ir sakoma, kad tokie juokeliai, kad apsivedus šeiminėme gyvenime visuomet yra tie pykčiai, tai nėra kažkoks didelis dalykas, taip pasitaiko dažnai. People even say that if you are not fighting, are you even married? Ir kartais žmonės sako, kad jeigu jūs nesipykstate, ar jūs iš viso esate susituokę. People have made a joke out of marriage. Taigi žmonės iš šeimos tos santuokos padarė tokį juokelį. What Shastras say ką šastros sako, is that where there is a proper marriage, there should be zero fighting. Ir šastros sako, kad jeigu yra tinkama santuoka, tuomet turi būti nulis pykčių. A man should provide and protect for his woman. Tai vyras turi aprūpinti ir apsaugoti savo žmoną. And the woman should serve the husband and the family. Ir moteris turi tarnauti vyrui ir šeimai. There will be zero problems if all the rules are followed. Ir tuomet bus nulis problemų, jeigu visos tos taisyklės bus jomis sekama. Rules are very much straightforward. Ir tos taisyklės yra labai tiesmukiškos. But because we don't follow the rules and regulations, bet dėl to, kad mes nesekame tom taisyklėm ir tais suvaržymais, then the problems start arising. Tuomet iškyla vis daugiau problemų. So this is about family. Tai čia apie šeimą. Now the same thing happens in the society. Ir tas pats vyksta ir visuomenėje. If the people of the country are following the leader, that means king, jeigu žmonės šalyje seka lyderiu, tai karaliumi, and if the king is doing his duty properly, ir jeigu karalius savo pareigą tinkamai atlieka, and there should be zero problems in the society. Tuomet turėtų būti nulis problemų toje visuomenėje. Same thing in any organization.
Tas pats ir bet kurioje organizacijoje. We have the strongest leader of our organization. Ir mes turime stipriausią lyderį savo organizacijoje. We have our Srila Prabhupada. Mes turime savo Šrila Prabhupadą. Till we are following his instructions as it is, Ir kol mes sekame jo nurodymais tokie, kokie jie yra, there should be zero problems. turėtų būti nulis problemų. But as soon as we stop following his instructions as it is, Bet tuomet, kai nustojame sekti jo pamokymais tokie, kokie jie yra, the problems are created basically by the avoidance of rules. taigi šios problemos yra sukuriamos vengiant tų taisyklių. So if you want to avoid problems, avoiding rules. Taigi jeigu norite išvengti problemų, tada išvenkite to, kad nesekimo tomis taisyklėmis. But before all this comes the leader. Bet prieš visą tai ateina lyderis. Because followers are by default weak to follow themselves. Nes natūraliai pasekėjai yra silpni, kad sektų patys savęs. That is why we need authorities. Todėl mums reikia autoritetų. If there is a strong authority Jeigu yra stiprus autoritetas, who will do what is needed on time, jeigu tas autoritetas padarys tą, ką reikia laiku, then there will be no chaos. tuomet nebus jokio chaoso. For example, Pavyzdžiui, let's say in our temple there is some administration problem is going on. Pavyzdžiui, mūsų šventykloje, jeigu yra kažkokios administracinės problemos. Let's say there is some new devotees who have come into the temple. Tai, pavyzdžiui, yra kažkokie nauji atstavę, kurie atėjo į šventyklą. And now they don't really know all the rules and regulations. Ir jie nežino visų taisyklių ir suvaržymų. They are taking everything lightly here. Ir jie viską taip lengvai priima. They think that what is this temple? This is here for dancing and eating and singing. That's it. Ir jie galvo, kad šitą šventyklą čia tiesiog šokti, dainuoti ir valgyti ir tik tiek. So all that they do is come here, they dance, they sing and they eat. Tai viską, ką jie daro, tai čia tiesiog šoka, dainuoja ir valgo. But they don't understand that we have here rules and regulations. Bet jie nesupranta, kad mes čia turime taisyklės ir suvaržymus. For example, some new devotee man comes in this new temple. Pavyzdžiui, šito šventyklo, tarkime, prisijungia koks nors naujas atsidavęs vyras. And he's enjoying everything here. Ir jis viskuo čia mėgaujasi. And suddenly he sees, there is very beautiful ladies here. Ir pamato, kad čia yra labai gražių moterų. I should talk to them. Ir aš su jom geriau pasikalbėsiu. And make them come to my home. Ir, pavyzdžiui, pasikviesiu į namus. If such act arises, Ir jeigu, pavyzdžiui, tokie dalykai vyksta, it's the duty of the temple's administration. tai yra šventyklos valdžios pareiga. It's the duty of the leader of the temple Taigi pareiga šventyklos lyderio, that he punishes that person. kad nubaudžia tą žmogų. And he makes sure that such things never happen again. Ir taip įsitikina, kad daugiau tokie dalykai nevyktų. Because if that guy goes unpunished from there, Nes jeigu šitas vyras bus nenubaustas, he will bring more people. ir tuomet dar daugiau toliau tęs tą veiklą. Even if he doesn't bring more people, Ir jeigu dar daugiau nepasikvies žmonių, he himself will do this repeatedly again and again. jis tą darys vėl ir vėl. Here he sees that, this girl denied me, but I can probably talk to that girl. Taigi gali matyti, kad šita mergina mane ignoruoja, su manim nesileidžia į kalbas, bet, pavyzdžiui, gal su kažkokia kita gali kalbėti. And that is how he tries on all of the Matajis here. Ir taip pabando su visom matažim čia. And then he fails. Ir tuomet jis jaučiasi. And then some other new Mataji has come to the temple. Ir, pavyzdžiui, atėjo kažkokia nauja matažį į šventyklą. And he sees that, this girl is new here.
Ir tuomet mato, o šita mergina nauja čia. So because she is not very much strong in the philosophy, probably I can take her home. Ir kadangi ji turbūt nėra labai stipriai pasikaušusi filosofiją, tai aš galiu ją namo pasikviesti. And then he commits the crime. Ir tuomet jis vykdo tokį nusikaltimą. Then the name of the temple is tainted. Ir tuomet suteršiamas šventyklos vardas. Because then the talks will start arising that, okay, there are here in the temple are the devotees who basically trap the woman. Ir tuomet tokios kalbos šventykloje gali prasidėti, kad šventykloje yra tokių atsidavusių, kurie bando pagauti taip moteris. Why would anybody want to come to such a place where such things happen? Ir kodėl kažkas iš vis norėtų ateiti į tokią vietą, kur tokie dalykai vyksta. The same thing is for the family. Ir tas pats ir šeimoje. The same thing is for society. Tas pats ir visuomeniai. You wouldn't like to go to the Pakistan and such countries, would you? Ir turbūt nenorėtumėte nukeliauti į Pakistaną ir tokias šalis. Why? Kodėl? Because you have the reputation that, okay, there is crime is very rampant there. Ir nes to šalis turi tokią reputaciją, kad ten labai nusikaltimų daug įvyksta. You would like to go to the countries which are safe and nice. Jūs norėtumėte nuvykti į tokias šalis, kurios yra saugios ir tokios geros. It's the same for the families. Ir tas pats ir šeimom galioja. You would like to talk to and reciprocate with the families which are nice and functional. Taip pat norėtumėte bendrauti ir dalintis tokiomis šeimomis, kurios gerai funkcionuoja. In the early times, the fathers used to marry their daughters to a single king. Ir ankstesniais laikais tėvai ištekindavo savo dukras vienišam karaliui. For example, a king sees that, okay, I have my 10 daughters and I see that this king is very powerful and he is very nice grihastha. He could really take care of all my 10 daughters. Pavyzdžiui, tas karalius turi 10 dukrų ir mato, kad kitas karalius yra labai galingas ir gali pasirūpinti jo dukrom. He would give away all his 10 daughters to that one king. Ir jis atiduos 10 dukrų tam vienam karaliui. And he would marry 10 daughters of that one king. Ir 10 dukrų ištekins už to vieno karaliaus. So the fathers and mothers of the daughter, taigi tėvas ir motina tų dukrų, the topmost worry they have is that will my daughter be happy where she is going? Ir pagrindinis rūpestis, kurie jie turi, tai ar mano dukra bus laiminga ten, kur vyksta. Will she be secure and fulfilled properly? Tai ar ji bus jausis saugi ir išsipildžiusi? If not, then why should I marry her there? Ir jeigu ne, tai kodėl man reiktų ten ją ištekinti? But nowadays the men haven't been like that anymore. Bet šiais laikais vyrai netokie kaip anksčiau. Nowadays we see that men are very weak. Ir šiais laikais matome, kad vyrai labai silpni. That's why women do not really feel so easily secure with them. Ir todėl dažnai moteris nesijaučia tokios saugios su jais. That is why in last few decades the people have stopped marrying their daughters to people. Ir todėl paskutiniais dešimtmečiais žmonės nustojo ištekinti savo dukras už kitų žmonių. Because nowadays one man cannot even take care of one woman, let alone all this 10, 20 and 100 women. Nes šiais laikais vyras net viena žmona negali pasirūpinti, ką jau kalbėti apie 10 ar ten 100 žmonų. Kṛṣṇa had 60,108 wives. Kṛṣṇa turėjo 16,108 žmonas. Because he could take care of all of them. Nes jis galėjo pasirūpinti visom jom. He could protect all of them. Ir galėjo apsaugoti visas jas. And he could provide all of them. Ir galėjo aprūpinti visas jas. Kṛṣṇa's father Vasudeva had two wives. Ir Kṛṣṇos tėvas Vasudeva turėjo 2 žmonas. Just like that you see in the
Vedic times, all the kings, rishis and all the prosperous people had multiple wives. Ir tais laikais matome, kad visi karaliai ir ryšiai turėjo daugumą žmonių. This was the indication that how powerful and how good men were that time. Ir tokia yra indikacija, kokie galingi ir kokie geri vyrai buvo tais laikais. Because father and mother are always worried about their daughter. Nes tėvas ir motina visuomet pergyvena dėl savo dukros. So the ultimate conclusion that we are trying to make here is Taigi pagrindinė išvada, kurią mes bandome čia pasakyti, the peace of the society is ultimately depending upon two things. Taigi visuomenės taika ramybė priklauso nuo dviejų dalykų. The strength of men Tai nuo vyrų stiprybės and the purity of women. ir nuo moters tyrumo. And the purity of women is also dependent on strength of men. Ir moters tyrumas taip pat priklauso nuo vyro stiprybės. So ultimately the peace of the world is only and only dependent upon the strength of men. Taigi galiausiai, kad pasaulio ramybė ir taika priklauso nuo vyrų stiprybės. Because if you really ask the women nowadays, Nes jeigu paklausit moterų šiais laikais, the primary reason why even the marriages are not settling is because they do not really find a proper man. ir kodėl jos neišteka, nes neranda, sunku rasti tinkamą vyrą. No woman would really ever want to leave a man who is strong, loving, providing and caring. Ir jokia moteris nenorėtų palikti vyrą, kuris stiprus, mylintis ir rūpestingas. But because women are emotion driven, Bet dėl to, kad moteris valdo labiau emocijos, that's why in the age of attraction, todėl šiame atrakcijos potraukio amžiuje they see some man that seems like, okay, I like him, I'm very much feeling very nice feelings toward him. Pavyzdžiui, mato vyrą, kad moteris mato vyrą, kad o jis man patinka, kažkokie gražūs jausmai jam. And then they get married. Ir tada susituokia. And then they see that the man is not really the man enough man. Then they see that the man is not man enough. Ir tuomet sako, kad tas vyras, mato, kad tas vyras nėra pakankamai vyriškas. He's not very strong to lead the family. Jis nėra pakankamai stiprus, kad vestų šeimą. Then she doesn't feel so feminine about herself. Ir tuomet ji nesijaučia, pati nesijaučia moteriškai. And because nowadays society has made this so easy to divorce and go to other men, Ir dėl to, kad šiais laikais taip šiuolaikinė visuomenė padarė taip lengvai, kad išsiskirti ir eiti pas kitus. so women then divorce and then go to other men. They marry again. Tuomet išsiskiria, eina pas kitus ir dar kartą susituokia. Then again the same thing happens. Ir dar kartas pas nutinka. Then they again divorce. Ir dar kartą. Then they again go to another person. Ir dar kartą. And this is how the women are polluted. Ir taip moteris užteršiamos. But it is very necessary for women to have that purity if they want to beget good progeny. Bet labai svarbu moteriai turėti tą tyrumą, jeigu jos nori pradėti gerus palikuonis. If these things keep happening, Ir jeigu šitie dalykai toliau vyksta, good and strong progeny cannot happen. Tuomet geri stipri palikuonis neatsiras. And that needs to be made sure by the strong leaders. Ir tuo turi pasirūpinti stiprus lyderiai. I come from India. Ir lektorius iš Indijos atvažiavo. When I came here and saw the situation here, it was very disheartening. Ir kai atvažiavo čia pirmą kartą ir pamatė situaciją, čia labai nuliūdo. It is very hard to find here the men who are morally strong. Ir labai sunku čia surasti vyrą, kuris yra morališkai stiprus. It is very hard, really. Tikrai labai sunku rasti. When you look at average men here, Kai pasižiūrite į vidutinį vyrą čia,
I'm not just talking about temple, I'm talking about general Western people. Tai nekalba čia tik apie šventiką, kalba aplamai apie visus vakariečius. Men don't really care about the ethics, Apie what? values. Taigi vyrai jiems nerūpi tos vertybės. For example, Pavyzdžiui, if I see that something is going wrong in front of my eyes to some random woman, ir jeigu, pavyzdžiui, mato, kad kažkas neteisingai elgiasi su bet kuria, pavyzdžiui, gatvėj moterim, even if I don't know who that woman is, ir jeigu net nepažįsta tos moters, it becomes my duty to protect her, tai yra mano pareiga ją apsaugoti, because there is no protector around her. nes nėra jokio, kas ją apgintų. I should get up and protect that woman. Tai reikia tada atsistoti ir apsaugoti tą moterį. The same way, if I see that, okay, here something wrong is going on, Ir jeigu, pavyzdžiui, mato, kad kažkas čia negerai vyksta, I should get up and face it, ir reikia atsistoti ir susidurti su tuo. because it's not the woman's duty to do that. Nes tai nėra moters pareiga taip su tuo susidurti. It's the man's duty. Tai vyro pareiga. But here we see this, Bet čia tai matom, that when it comes to face the hard circumstances, kai kalba eina apie susidūrimą su sunkiomis aplinkybėmis, we are not even talking about fighting here. ir mes net nekalbam apie kažkokį muštynės, We are not talking about that fight and win. net nekalbam apie tai. We are talking about just even the verbal confrontations. Mes kalbam apie tiesiog žodžiais tokius apsižodžiavimus, kažkokius nesutarimus. Even in that, men are very timid about it. Ir netgi dėl to vyrai jie tokie pabūgę, kalbant apie tai. Like, as a leader of the family, Kaip ir šeimos lyderis, it is my duty that in my family everything goes properly. taigi tai mano pareiga, kad mano šeimoje viskas tinkamai vyksta. If there is something that one of my family member is not doing it right, Ir jeigu kažkas, ko mano vienas šeimos narys neteisingai kažką daro, it is my duty to tell that family member that, okay, you must do this right. taigi tai mano pareiga pasakyti tam šeimos nariui, kad tu turi tai tinkamai daryti. If I am not strong enough, Ir jeigu nepakankamai stiprus, and when I say strong, I am not talking about the biceps and triceps, everything. ir kai sako stiprus, tai neturi omeny ar bicepsus ar tricepsus, Although that helps definitely. nors tai padeda, But I am talking about the moral strength. bet kalba apie moralinę stiprybę, I am talking about the mental strength. apie mentalinę stiprybę. If you do not have the mental strength to face your own family members, Ir jeigu neturite tos psichinės stiprybės susidurti su savo šeimos nariais and tell them on the face that here is where you are wrong, ir pasakyti, kad čia yra kur tu klysti and you should do this way, ir tu turi tai daryti tokiu būdu, then you are going away from the short-term conflict, tai tuomet jūs einate nuo trumpo konflikto, but creating a long-term problem. bet sukuriate ilgai trunkančią problemą. I'll give you one little example. Tai pavyzdžiui, duosiu vieną mažą pavyzdį. For example, me as a father, I have, let's say, 10 kids. Tai pavyzdžiui, kaip tėvas turi, tarkim, 10 vaikų. And one of those kids, Ir vienas iš tų vaikų, he's very rebellious. jis labai maištingas. He doesn't listen to his mother. Ir neklauso mamos. Whenever mother says that sit, he doesn't sit. Ir kai mama pasako sėskis, jis nesėda. In fact, he starts jumping around. Ir tuomet jisai pradeda šokinėti. So it is my duty to make that son of mine listen to the mother. Taigi tai tėvo pareiga, kad taip paauklėti tą sūnų, kad klausytų mamos. Because if he does not listen today, Nes jeigu neklausys šiandien, tomorrow he will become more rebellious.
tai rytoj taps dar labiau maištingesnis. I may think that, okay, that's my son, I love him, I shouldn't be scolding him. Ir gali galvoti, kad čia mano sūnus, aš myliu, aš neturėčiau jo barti. Or you feel that, okay, no, he's so cute, I should not be scolding him. Ir galvoti, o jis toks mielas, aš neturėčiau už jo barti. But if you don't scold him now, Bet jeigu nebarsite jo dabar, with each and every day he will become more and more rebellious. tai su kiekviena diena jis taps vis labiau ir labiau maištingesnis. So you must make it right today. Taigi turite tinkamai pasielgti, tą situaciją ištaisyti šiandien. But we see the most people nowadays do not have this strength. Bet matome, kad dauguma žmonių šiais laikais neturi tos stiprybės. That is why all these problems arises. Ir dėl to kyla visos šitos problemos. And what Arjuna is saying is actually the far problem for us. Ir tai, ką Arjunas sako, tai iš tikrųjų tai yra tolimo problema mums. Arjuna is saying that the leaders of the family will be killed. Ir sako, kad šeimų lyderiai bus nužudyti. Then the problems will arise. Ir tuomet kils problemos. Our leaders, nobody is killing them. Ir mūsų lyderių nieks jų nežudo. But the problem is, Bet problema yra, they are not really leaders. bet jie iš tikrųjų nėra lyderiai. So that's why currently also all the problems are arising. Ir dėl to dabar šiuo metu kyla tos problemos iš to. So that's why we must learn this one thing. Todėl mums reikia išmokti vieno iš to dalyko. Especially men. Ypatingai vyrams. If you really want peace and prosperity anywhere you go, Ir jeigu iš tikrųjų norite ramybės ir klestėjimo, kur jūs be einate, the one thing which is must as a man is a mental and moral strength. ir vienintelis dalykas, kuris yra privalomas, labai svarbus vyram, tai yra moralinė ir psichinė, tokia mentalinė stiprybė. If you are not strong enough, Ir jeigu jūs nesate pakankamai stiprus, in your family, in your society, and wherever you go, you will always face problems. ir kur, ar tai šeimoje, ar tai visuomeniai, kur benueisite, jūs visur sudursite su problemomis. You will never be able to have a peaceful, prosperous life. Jūs niekuomet negalėsite turėti tokio taikaus, klestinčio gyvenimo. And as a woman, Ir kaip moteriai, they must understand this, joms tai reikia suprasti. that your purity is everything for this world. Ir kad jūsų tyrumas yra viskas šitam pasauliui. Every time coming into the emotions, if you make such a fickle decisions, Ir kiekvieną kartą, kai kalbant apie emocijas, jūs padarote tokius nepastovius sprendimus, you not only spoil your own life, tai sugadinate ne tik savo gyvenimą, but you also spoil your further generation. bet ir ateinančias kartas. And with such a generation, the problems are created for everybody further. Ir kalbant apie tokią populiaciją, tuomet problemos yra visiems sukūriamos. But again, this will not happen if the men are strong enough. Bet vėlgi tai nenutiks, jeigu vyrai yra pakankamai stiprus. Because if you see the natures of men and women, Nes jeigu matote vyrų ir moterų prigimtis, men are actionary tai vyrai yra orientuoti į veiksmus and women are reactionary. ir moteris reaguoja daugiau. Women usually do not do anything by their own. Ir dažniausiai moteris nedaro pačios kažko. They always react to things. Dažniausiai reaguoja į dalykus. Men are actionary. Ir vyrai tai atlieka veiksmus. They have their own decisions making. Ir jie savo sprendimus padaro. That is why you see that a woman Tai todėl matote moterį, who you are saying that, okay, my wife is very chaotic. ir, pavyzdžiui, sakome, kad mano žmona yra labai chaotiška. She just keeps poking and poking and poking to me every day. Tai kiekvieną dieną baksnoja ir baksnoja mane.
She just starts from the morning to evening, she just keeps calling random things to me. Tai nuo ryto iki vakaro tokius, bet ką man čia šneka. The same wife with some other men will be completely different. Ir ta pati žmona su kitu vyru bus visiškai skirtinga. She will be very sweet. Tai bus labai miela, She will be very nice, labai gera, very loving, labai mylinti, very caring. labai rūpestinga. So you see, this is a reactionary position here. Taigi matote, tai tokia pozicija, kuomet reaguoja į tai. That is why whenever there were problems arising in the society, Taigi tuomet visuomet, kuomet kažkokios problemos atsiranda visuomeniai. always the leaders were blamed for that. Ir šis visuomet yra lyderių kaltė. Always the king is blamed. Karalius, Always the administration is blamed. administracija Always the man of the family is blamed. ir šeimos vyras. Because he is actually responsible for all these things. Nes jis iš tikrųjų atsakingas už šitus dalykus. So if you are a man of the family, Ir jeigu jūs esate šeimos vyras, or if you are going to be, arba jeigu toks būsite, if you are in an administration of some organization, arba jeigu esate administracijai kažkokio organizacijai, if you are a leader of some company, jeigu esate kažkokios kompanijos lyderis, or if you are a prime minister of a country, arba šalies premjerministras. the one quality you must develop Ir viena savybė, kurią turite išsiugdyti, is the mental and moral strength. tai yra moralinė ir mentalinė stiprybė. Only then and then Tik tai tada ir tada you will be able to create a peaceful and prosperous environment wherever you go. Tik tuomet galėsite sukurti taikų ir klestinti aplinką, kur benueisite. In our case, Ir mūsų atveju we want to create that peaceful, prosperous and secure, loving environment in our temples. mes norime sukurti tą tokią saugę, ramią, klestinčią ir mylinčią atmosferą mūsų šventyklose. Because the goal of our life is to serve Prabhupada. Nes mūsų gyvenimo tikslas yra tarnauti Šilai Prabhupadai. And until and unless we don't become that morally strong people, Ir kol mes netapsime tais morališkai stipriai žmonėm, we cannot serve him strongly. mes negalime jam stipriai tarnauti. We will tolerate wrong things happening under our eyes. Ir mes toleruosime blogus dalykus, kurie vyksta, kai mes matome tai. And that will create problems for devotees. Ir tai sukurs problemus atsidavusiam. And the purpose of our life is to serve devotees. Ir mūsų gyvenimo tikslas yra tarnauti atsidavusiems. And if we cannot serve by making them feel secure, how will we be able to serve them? Ir jeigu negalite tarnauti jiems, kad užtikrinti tą saugumą, jiems kaip tuomet galite jiems tarnauti. Now there is another one shloka, but we don't really have much time, so we'll just read the translation. Ir dar yra viena šloka, bet neturime daug laiko, tiesiog perskaitysime vertimą. The next shloka reads that an increase of unwanted population certainly causes hellish life both for the family and for those who destroy the family tradition. The ancestors of such corrupt families fall down because the performances for offering them food and water are entirely stopped. Vertimas. Pagausėjus nepageidavimų palikonių, pragaru virsta visos giminės ir jos papročių laužytojų gyvenimas. Tokių pagedusių šeimų protėviai patiria nuopuolį, nes maisto ir vandens aukos jiems daugiau nebeatnašaujamos. You see, again, Arjuna is blaming that if the unwanted such populations come and creates hellish life for whole society, he is blaming the leaders again. Ir vėlgi Kṛṣṇa kaltina lyderius, jeigu atsiranda tokia netinkama populiacija. And ancestors of such corrupt families fall down. Ir tokie protėviai patiria nuopuolį. Because if I was not able to train my own children properly,
Nes jeigu aš neišmokinau, treniravau savo vaikų tinkamai, and they are not, then they will not be able to train their children. ir tuomet jie negalės išmokyti savo vaikų tinkamai, Then the fault comes on me. tuomet kaltė krenta ant manęs. That is why understand how important it is to, as a man, especially as a man, to become morally and mentally very, very, very strong. Todėl supraskite, kaip vyrui tai labai svarbu tapti morališkai ir mentališkai labai stipriu. If anybody has any questions, we will Tai- take for some time. Jeigu kažkas turi kokių klausimų, tai dabar skirsime tam laiko. Hare Krishna. Yes. Thank you very much for lecture. I completely agree with share your view of point. And woman, even she is very strong. She has a lot of the leader's quality. But Dharma Prabhu said that despite this, woman Mataji is very naive. Very naive. And you told that she is very emotional, more emotional, less logic. But of course, as you observed in Western countries as well as Lithuania, genders are inverted. And due to this reason, we have women which are very logic, less emotional. But despite this, she still is very naive. And this Dharma Prabhu told this, so how you can put this quality in your system. But I'll translate. Labai ačiū už paskaitą, pritariu šitam visai koncepcijai, ką Prabhu pasakojo. Ir dėl moterų savybių, nors ir moteris, pavyzdžiui, yra labai emancipuotos ir turi daug lyderio savybių, ir jos yra netgi ir logiškos ir mažiau emocionalios, bet Dharma Prabhu sakė, kad nežiūrint to, moteris vis tiek išlieka naivi. Ir aš paklausiau, kaip Prabhu įdėtų tą naivumą, tą savybę į savo tą sistemą, kurią pristatė. Thank you very much. How much time do we have? So how much would that be? So I will, a few minutes, okay? So probably I'll only be able to answer this one question. Is it? Okay, let's. What do you think when women have to be logical? Kaip jūs galvojat, kada moteris turi būti logiška? Because they are not allowed to be emotional. Jinai turi būti logiška, jeigu jai neleidžiama būti emocinga. It is natural for women to take up to the man's role when there is not a good man there. Ir moteriai būdinga, kad kada nėra, kaip sakyt, normalaus vyro, tai jinai imasi vyro vaidmens. For example, Pavyzdžiui, my wife Dhanishta Gopi, she was saying mano žmona Dhanishta Gopi sako, that before I came here, prieš čia man atkeliaujant, she and Radharani Mataji was running a whole center in Shule. Kad ji kartu su Radharani Mataji, kaip sakyt, palaikė Hare Krishna centrą Šiauliuose. And it was just women who were running the whole center. Ir tiesiog moteris rūpinosi visko. It was very hard for them to do things. Ir joms buvo labai sunku viską daryti. But they still did it. Bet kažkaip tai jos visiems darė. Some of the basic things, like taking up the heavy stuff. Tokius paprasčiausius dalykus, pavyzdžiui, kaip nešiot kažkokius sunkius daiktus. Which usually women do not do. Paprastai moteris to neturėtų They daryti. do not want to do. Ir jos net nori šito daryti. But they still did it. Bet visiems jos darė tai. Why? Kodėl? Because there was no man there. Nes nebuvo vyrų ten. If there was a right man who is strong enough and responsible enough to take all those things and lead the whole center, Jeigu ten būtų toks vyras, kuris būtų pakankamai stiprus, kad galėtų visko pasirūpinti ir vadovauti tam centrui. naturally not my wife Dhanishta or Radharani Mataji would want to even lead there.
Tai nei Mataji Radharani, nei žmona nereikštų jokio noro ten viską vadovauti. They would want that, okay, they are taking care of that. Let us have kirtan, let us cook nicely and then feed the devotees. Ir jos tiesiog leistų tam vyrui vadovauti ir galvotų, nu va, dabar tiesiog dalyvaujam kirtane, gaminkim prasadą, pamaitinkim bhaktas. So this is the natural shift that women have to make when there is not a right man. Ir tas toks pokytis, kada moteris imasi vyriško vaidmens tik tai todėl, kad nėra vyro, kuris deramai tai padarytų. So in such cases also, Taigi ir tokiais atvejais women naturally then stop their emotional side, put that emotional side aside and raise their logical side up. ir tada moteris priversta, nu žodžiu, kaip sakyt, atstumti tas savo emocijas ir savo tą logiką išreikšti kažkaip. So they try their best to bring their logical side up. Ir jos kaip galėdamas stengiasi geriau būti logiškos. And it does help a lot, Ir tai padeda, but at the cost of their happiness. bet tai yra jų laimės kaina. Women who are logical cannot really be happy. Tos moteris, kurios priverstos būti logiškos, negali būti laimingos. That's why you see the topmost CEO women and all those who are conquering everything, they will never seem happy to you. Tai jeigu todėl pamatysit moteris, kurios ten pasiekia kažkokius karjerą padaro ar ką, jos nebūna laimingos. So at the same time when they are sacrificing their happiness and their nature of being emotional, they are trying to be logical here for survival. Ir jos tiesiog tam, kad išliktų, jos tada atsisako tų savo emocijų ir tą savo logiką vadovaujasi. Because somehow they have to survive. Nes kažkaip jom reikia išgyventi. But at the same time, still we must remember that they are still women. Bet vis dėlto joms reikia prisiminti, kad jos moteris. As soon as a woman mind will see an opportunity to be a woman, Kai tik moteris pamatys galimybę būti moterimi, they will instantly become emotional. They will jos instantly taip pat vėl taps tos emocingos tokios. For example, Pavyzdžiui, there is a Mataji, let's say Mataji herself. va Mataji čia. She opens a new center in nearby somewhere village. Ir kur nors jinai netoliese atidarys naują centrą. She understands that, okay, there is no man support here, so I'll have to become a man here and lead this whole thing. Ir jeigu nematys, kad nėra vyro, kuris gali tai padaryti, tai jinai imsis to vaidmens ir viską pati darys. She's taking care of everything very nicely. Ir viskuo gerai pasirūpins. But deep down, she knows that this is not really what I really want to do. Bet giliai viduje jinai žinos, kad tai nėra būtent tai, ko iš tikrųjų noriu. I wish there would be someone, a man, a good man who would support me here and take care of all the manly duties, heavy stuff, not only physically heavy but mentally heavy stuff also. Ir jinai labai norėtų, kad būtų kažkoks stiprus vyras, kuris ne tik tai kuris galėtų tos sunkius darbus nudirbti, tokius fiziškai sunkius, bet ir turėtų tą proto jėgą. So that woman tendency again and again tries to come out. Ir ta moters polinkiai, jie vėl ir vėl, kaip sakyti, iškils. And that is where they make mistakes. Ir va čia vyksta tos klaidos. It is not necessary that they will make mistakes for sure. Nebūtinai reiškia, kad jinai padarys tas klaidas. But the possibility is always there. Bet visada bus tokia galimybė. I have seen many women in my life who are great leaders. Aš mačiau daug moterų didelių lyderių savo gyvenime. Some of them are better than some men leaders also. Kai kurios jos daug geresnės lyderės negu vyrai. But still, when you personally talk to them, Bet jeigu asmeniškai su jom pakalbėsi, when they don't have anything to show to people or any egos to be shown to people, kai jom nereikia nieko pasirodyti prieš kitus, they would always want that, okay, I don't really want to do it, but I have to do it. ir jos tada pripažins, kad iš tikrųjų nenoriu to daryti, ką darau. So this is basically going against nature. Nes iš tikrųjų tai yra ėjimas prieš prigimtį. Anytime anybody goes against natures, they suffer. Nes kiekvienas, kuris eina prieš savo prigimtį, jisai turės kentėti. Because just like there is river
which flows into this one direction, Nes lygiai taip kaip upė visada teka viena linkme, you can always try to go into the opposite direction. o mes bandom visą laiką ją priešingą pusę But pasukti. a little step and you will again go into the same direction. Bet tik tai mažas žingsnelis į šoną ir vėl ta upė tekės ten, kur jie. Because the nature wants it that way. Nes tiesiog jos, kaip sakyti, gamta, prigimtis tokia tekėti būtent ten. And nature is much, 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 much more powerful than all of us. Ir prigimtis, gamta yra daug stipresnė už mus. That is why probably Prabhu was saying what Galbūt, he was saying. galbūt todėl taip ir buvo čia pasakyta, ką girdėjom. I hope this answers. Tikiuosi buvo toks atsakymas. Shall we take any other questions or this is it? Shall we do the kirtan? Well, we shall do the kirtan then. Thank you so much everybody for listening. Hare Krishna. Ačiū visiems už klausimą. Hare Krishna. Thank you. Thank you for the lecture. His Grace Bhakta Prateeik Jai. Namo Vishnupadaya Krishna Pristhaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paśyata Deshatarine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda
Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare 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 Krishna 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 Hare
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Jaya Radha Damodara Radha Damodara Radha Damodara Shri Radhe. Jaya Yashoda Damodara Yashoda Damodara Yashoda Damodara Shri Radhe. Jaya Radha Madhava Radha Madhava Radha Madhava Shri Radhe. Jaya Pancha Tattva Jaya Pancha Tattva Jaya Pancha Tattva Jaya Pancha Tattva. Jaya Nitai Gaura Chandra Jaya Nitai Gaura Chandra Nitai Gaura Chandra Shri Nitai. Jaya Lakshmi Narasimha Jaya Prahlad Maharaj Lakshmi Narasimha Jaya Prahlad Maharaj. Jaya Jagannatha Baladeva Subhadra Sudarshan Jagannatha Baladeva Subhadra Sudarshan. Jaya Jagannatha Baladeva Subhadra Sudarshan Jagannatha Baladeva Subhadra Sudarshan. Jaya Sita Ram Jaya Lakshman Hanuman Sita Ram Jaya Lakshman Hanuman. Jaya Prabhupada Jaya Prabhupada Jaya Prabhupada Srila Prabhupada. Jaya Jaya Prabhupada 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 Jaya Srila Prabhupada. Jaya Jaya Prabhupada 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 Prabhupada. Nitai Gaura Hari Bol Hari Bol Hari Bol Nitai Gaura Hari Bol. Nitai Gaur Premanande Srila Prabhupada ki. Jai Vishnupada Paramahamsa Privrajākacārya Aṣṭottara Sata Śrī Śrīmati Ridhanya Goswami Abhay Charanaravinda Bhaktivedanta Swami Maharaj Śrīla Prabhupada ki. Iskon Bibhiti Koreya Acharya Śrīla Prabhupada ki. Ananta Kote Vishnavrinda ki. Namacharya Śrīla Haridas Thakur ki. Prem se kaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhaktavrinda ki. Shri Shri Radha Krishna Gopa Gopinatha Shyama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan ki. Shri Vrindavana Dhama ki. Shri Mayapura Dhama ki. Shri Navadipa Dhama ki. Shri Jagannatha Purushottama Dhama ki. Tulasi Devi ki. Bhakti Devi ki. Yamuna Mai ki. Ganga Mai ki. Jagannatha Swami ki. Gaur Premanande Samaveta Bhakta Vrinda ki. Šios prapadus knygų spausdinimų platinimų ir studijavimų ki. Garbė visiems susirinkusiems atsidavusiems. Garbė visiems susirinkusiems atsidavusiems. Garbė visiems susirinkusiems atsidavusiems. Visa šlovė Šri Guru ir Gurangai, visa šlovė Šrilai Prabhupadai. Namaste Narasimhaya. Namaste Narasimhaya.
praṇaśyanti hiranyakashipurvaksah shilatanka-naghalaye shilatanka-naghalaye ito nrisimha parato nrisimho ito nrisimha parato nrisimho yato yato yamitato nrisimha yato yato yamitato nrisimha mahir nrisimho hridayir nrisimho mahir nrisimho hridayir nrisimho mahir nrisimho hridayir nrisimho nrisimha madim sharanam prapade nrisimha madim sharanam prapade tava kara kamalavare nagam adbhuta shringam nalita hiranyakashipu tanu bringam keshavadrita narahari rupa jai jagadesha hare jai jagadesha hare jai jagadesha hare Tavakara kamalavare nagam adbhuta shringam dalita hiranyakashipu tanu bringam keshavadrita narari rupa jai jagadesha hare jai jagadesha hare jai jagadesha hare dalita hiranyakashipu tanu bringam keshavadrita narari rupa jai jagadesha hare jai jagadesha hare keshavadrita narahari rupa jai jagadesha hare jai jagadesha hare jai jagadesha hare keshavadrita narahari rupa jai jagadesha hare jai jagadesha hare jai jagadesha hare jai nrisimha deva jai nrisimha deva nrisimha deva jai nrisimha deva Jai Prahlad Maharaja, Jai Prahlad Maharaj, Jai Prahlad Maharaja, Jai Prahlad Maharaj.
Jaya Radha Damodara Radha Damodara Radha Damodara Shri Radhe. Jaya Nitai Gaura Chandra Nitai Gaura Chandra Nitai Gaura Chandra Shri Nitai. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Srila Prabhupada. Shri Bhagavan Nrsimhadev ki, Shri Prahlad Maharaj ki, Gaur Premanande. Shri Shri Radha Damodar ki jai, Yashoda Mai ki jai, Shri Vrindavan Dham ki jai, Satyavrata Muni ki jai. Ishvaram Satchit Anandarupam Lasat Kundalangoku Lebrajamanam. Ishvaram Satchit Anandarupam Lasat Kundalango Kule Brajamanam. Yashoda Biyolu kala-dharmāṇam Param Rishnamatyanta Todrutya Gopya. Yashoda Biyolu kala-dharmāṇam
paramrishtam atyantato drutagopya. Rudantam muhunetra yugmam mrijantam karam bhoja yugmena satankanetram. Rudantam muhunetra yugmam mrijantam karam bhoja yugmena satankanetram. Muhushvasakam patrirekankakanta stitagraivam damodaram bhaktibadham. Muhushvasakam patrirekankakanta stitagraiva damodaram bhaktibadham. Iti driksvalilabhirananda kunde swagosham nimajantam akyapayantam. Iti driksvalilabhirananda kunde swagosham nimajantam akyapayantam. Tadiyeshitageshu bhaktarjitatvam puna prematashtang shata vrittivande. Tadiyeshitageshu bhaktarjitatvam puna prematastang shata vrittivande. Varam deva moksham va mokshabadhim va nachanyam vrineham vare shadapiha. Varam deva moksham na mokshabadhim va nachanyam vrineham vare shadapiha. Idam te vapurnata gopala balam sada me manasya virastam kimanye. Idam te vapurnata gopala balam sada me manasya virastam kimanye.
Idam te mukam bhojam atyanta nilair pritam kuntalai snigdha raktaischa gopya. Idam te mukam bhojam atyanta nilair pritam kuntalai snigdha raktaischa gopya. Muhushumbitam bimba dharme manasya virastam malang lakshalabhai. Muhushumbitam bimba dharme manasya virastam malang lakshalabhai. Namo Deva Damodarananta Vishnu Prasida Praboduka Jalabdi Magnam. Namo Deva Damodarananta Vishnu Prasida Praboduka Jalabdi Magnam. Kripa drishti vrishtyati dinam batanu grihane shamam agyam edyakshi drishya. Kripa drishti vrishtyati dinam batanu grihane shamam agyam edyakshi drishya. Kuveratmajo badha murtyaiva yadat tvaya mochitao bhakti bhajau kritau cha. Kuveratmajo badha murtyaiva yadat tvaya mochitao bhakti bhajau kritau cha. Tata prema bhaktim svakam me prayacha namokshe graho mesti damodareha. Tata prema bhaktim svakam me prayacha namokshe graho mesti damodareha. Namaste studamne spuradipti damne tvadiyo darayata vishvasya damne. Namaste studamne spuradipti damne tvadiyo darayata vishvasya damne.
Namo Radhikayai Tvadiya Priyayai Namo Nantalilaya Devaya Tubhyam Namo Radhikayai Tvadiya Priyayai Namo Nantalilaya Devaya Tubhyam Namo Radhikayai Tvadiya Priyayai Namo Nantalilaya Devaya Tubhyam Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Rama Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Radha Damodara, Radha Damodara, Radha Damodara, Shri Radhe. Jaya Radha Damodara, Radha Damodara, Radha Damodara, Shri Radhe. Jaya Prabhupada, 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 Srila Prabhupada. Nitai Gaura Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaura Hari Bol. Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Shri Radha Damodar ki, Shri Nitai Gaura Chandra ki, Srila Prabhupada ki, ISKCON Kono Yatra ki. Mes paskaitysime vertimą. Damodar aštokos vertimas.
8 posmai. Iš eilės skaitysime. Aš nuolankiai lenkiuosi aukščiausiam viešpačiui, kurio pavydale įsikūnijusi amžina egzistencija, žinojimas ir palaima, kurio ausise siūbuoja ryklio formos auskarai, kuris nuolatos buvo dieviškojo Gokulos karalystėje, skleisdamas nuostabų švytėjimą, kuris išsigandęs mamos Ješodos greitai skuodžia nuo medinės grūstuvės ir kuri mama vis tik pavėja, nes bėga greičiau už jį patį. Štai tokiam viešpačiui Šrī Damodarai aš ir lenkiuosi. Jis verkia matydamas mamos rankytėse rykštelę ir šluostosi ašaras savo lotosiniais delniukais. Jo akise baimė, o perlų karoliai ant jo kaklo, pažymėto 3 linijomis, kokios buvo ant kriauklios, dreba nuo jo greito kvėpavimo verkiant. Štai tokiam viešpačiui Šrī Damodarai, kuri mama Ješoda surišo ne virvėmis, o savo meilę, aš nuolankiai lenkiuosi. Jo vaikiški žaidimai panašus į šį, Gokulos gyventojams sukelia neišpasakytą ekstazę. Bhaktoms pasinėrusiems į apmąstymus apie jo didybę ir nepaprastą puikumą, savo žaidimais jis parodo, kad įveikti jį gali tik tie, kurių tyra meilė išsiskiria jausmų intimumu ir kurioje nėra vietos baimingai pagarbai. Su didžia meilė aš lenkiuosi viešpačiui Damodarai 100 ir 100 kartų. O viešpatė, nors tu pajėgus suteikti visų rūšių palaiminimus, aš neprašau tavęs nei impersonalaus išsivadavimo palaiminimo, nei amžino gyvenimo vaikuntoje, lygiai taip pat jokio kito palaiminimo, kurį galima užsitarnauti, laikantis 9 atsidavimo tarnystės principų. O viešpatė, aš tik noriu, kad šitavo Bala Gopalo pavydalo Vrindavane aš visuomet išlaikyčiau savo širdyje. Man nereikia jokių kitų palaiminimų išskyrus šitą. O viešpatie, mama Ješoda nuolatos apipila bučiniais tavo lotosinį veidą, gaubiama minkštų jodų su raudonu atspalviu garbanu, o tavo lūpos raudonuoja tarsi bimbos vaisius. Lai šis gražus tavo lotosinio veido vaizdas visada bus išsaugotas mano širdyje. Tūkstančiai kitų palaiminimų neturi man jokios vertės. O aukščiausias viešpatie, aš lenkiuosi tau, o Damodara, o Ananta, o Višnu, o Valdove, o mano viešpatie, aš noriu tik vieno, kad būtų manimi patenkintas. Atkreipki mane savo gailestingą žvilgsnį, išgelbėk vargšą, neišmanėlį kvailį, skęstantį pasaulietiškų rūpesčių vandenyne ir tapk regimas mano akims. O viešpatie Damodara, būdamas kūdikiu, pririštų prie medinės grūstuvės, tu nuėmei Narados prakeikimą nuo Kuveros sūnų, Manigryvos ir Nalakuvaros, ir padarei iš jų didžius bhaktas. Viešpatie, apdovanok ir mane savo priema bhaktį, aš trokštu tik šito ir nesekiu jokio išsivadavimo. O viešpatie Damodara, pirmiausiai aš lenkiuosi tai švytinčiai virviai, apjuosusiai tavo pilvą. Po to aš lenkiuosi pačiam pilvui, kuris yra visos visatos buveinė. Taip pat aš nuolankiai lenkiuosi tai, kurią tu labiausiai myli, Šrimati Radharani. Ir pagaliau aš vėl ir vėl lenkiuosi tau, aukščiausias viešpatė, apreiškiančiam niekada nesibaigiančius žaidimus. Šrī Damodara ki! Hare Krishna. Reikia kažką pasakyti. Norėjai pasakyti. Aha, tai gerai. Ačiū visiems, kurie lankotės mūsų šventyklą, kur palaikot mūsų šventyklą, paremėt ir savo tarnystėmis, savo dalyvavimu paremėt. Ir mes laukime didelių švenčių, tai Govardhana Pūdža bus, kurią dieną išeis? 14 dieną bus Govardhana Pūdža. Kviečiame visus dalyvauti, tai čia bus ne šią, bet dar sekančią savaitę. Ir po